komentuoti WrestleMania mečio. Vienas geriausių mečių. Pats pirmas mečias ir jau man atrodo pats geriausias mečias pabaigė visą WrestleMania. AJ Styles prieš Shane McMahon. Niekas negalvojo, kad manau toks mečias tikrai bus. Bet jie padarė tokį gerą mečią. Shane'ui didžiausia pagarba. AJ Styles. Jis jau taip ar taip legenda jau yra. Tai... Blem, tiesiog nuostabus mečias. Editinau vlogą dar aišku, ką tik su editinu pabaigiu editinti vlogą, nes tada jau miegoti tik pabaigęs epizodą, kad atsikelčiau, tada op, pažiūrėčiau WrestleMania, viską pasidariau. Tai va, su editinu, ramu, dabar žiūrime WrestleMania, viskas labai nuostabu. Ei, nesakiau, labas rytas, labai diena, labas vakaras. Lily Sing! Čia va yra YouTuberė, kuri tikrai neblogai pavarė, iš tikrųjų YouTuberė, kad net į WrestleMania ją rodo, jau taip pafilmuoja būtent, tai jau... Manau, neblogai pasiekė, iš tikrųjų neblogai pasiekė. Viskas labai gerai. Antras mečias, Kevin Owens iš Chris Jericho. Žiūrime toliau, kiek mes bus tokia gera WrestleMania, nes pirmas mečias tikrai, manau, visus nesveikai užvedė. Jo trukmė buvo ganėtinai netgi ir ilga. Manau, čia 15 minučių neklystų mečias, tai čia jau... Respekt. Taip gražiai sužaidė, taip ir galvau, kad jie atvarys, aš žinau, kad jie pasirodys arba šiandien, arba per pirmadienį ro. Ir šiandien pasirodė. Nuostabu. Aišku, ne Broken gimikas, kaip sakant, paprastas, bet jis tiek. Hardys, jie padarys šitą mečičių tokį neįtikėtiną, kad negaliu. Aplamai, pasimėnė, pakol kas tikrai to buvo sirentas. Paskui pakalbėsime apie kitas kovas, labiau pasigilinsime ir pasakysiu savo nuomonę, bet... Čia ir neįtikėtina. Jau New Day taip atvarė, galvoja, o čia mes va... Būsim ir taip BOOM yeah. Taip ir galvojau, iš tikrųjų atspėjau. Ir ačiū WWE, kad tai padarė. Nes mano tik iš karto pakėlė. Nežinau kiek. Žinote kas buvo? Sina pasipiršo. Aica. Mečias aišku buvo toksai, žinote, toks prastas. Iš tikrųjų tas mixed tag teamas šitas vadinamas. Toks Mizas gerai uždominavo, ta prasme gerai padaužė Sina. Bet tada taip panikai atvarė, buf, išjungė Maris. Nors Maris irgi daug ruošis iš tikrųjų. Aišku, jie davė jam laimėti tik todėl, kad būtų tas momentas, kad jie va pasipiržėjo nuo Sina. Maladėts. Pagaliau, bet aišku, neblogai sugalvojo Sina. Aš jau žinau, kai tik pasėmė mikrofoną, kad tai bus kažkaip jaučiau. Ir aplamai, kai žiūriu visą WrestleMania. Aš mėgaujuosi kiekvieną momentą, aš ploju, žinai, sėdėdamas, skanduoju viską, tiesiog, nu, atsipalaidavęs nusiteikiau tiesiog daryti visą šitą dalyką, nes WrestleMania yra toks dalykas, kad tiesiog žiūri ir nepergyveni dėl nieko. Tai va, dabar jis ilgai čiūrė, nes ilga rampa. Jis tiesiog garsiai žiūrė ilgas įėjimus. Iš tikrųjų, WrestleMania pirmą kartą istorijoje tokio ilga matros. Kick-offas 12 naktis prasidėjo. Vaikščiai sašau 7 valandą. Ryte, nesveikai iš tikrųjų. O, Undertaker'is. Antras padelis kavos jau, kad čia nenorėjau smeguoti visiškai, nes šiandien mokėkinis varavimas. Aš pasuštas užtikrintas, jau čiuosi, kad išlaikysiu, viskas bus gerai. Tad reikia atsiog tos energijos, kad nemeguočiau, nes jaušiu mėguisas kažkoks. Tad ir gerime kavą. Bet ir WrestleMania apskritai. Džiaugiuosi, kad žiūriu, nes tikrai visai neblogai. Tai buvo to tokių boring momentų, taip sakykim, tokių nabadžių biškį vietų, bet tai yra proveslingas, kai kurie mečiai gerai pavyksta, kai kurie ne. Todėl reikia mėgautis tai, ką jie daro, nes manau, atiduoda jie tikrai viską, kad padarytų kažką tokio ypatingo. Last one to go. Pram. Paskutinis. Liko paskutinis. Mokėkinis varavimas išlaikytas. Tai va. Labai gerai iš tikrųjų. Iš pirmą kartą viskas normaliai mokėkinis. Dabar valstybinį paimam iš pirmą kartą. Ir bus viskas labai gerai. Kodėl aš sakau, kad mes iš pirmą paimsim, kodėl aš taip savim pasitikiu, tiesiog aš žinau. Nes yra toks dalykas, labai paprastas dalykas. Jei tu nusiteiki, jei tu žinai, kad tu gali ir tu tikrai jau taip daug laiko mokinaisi, viskas įmanau. Reikia nedaryti džiaugų klaidų, reikia nepanikuoti, kai viskas, jei mes tikrai paimsime.
Aš nežinau, aš tik savim pasitikiu visą laiką, tas jauduliukas visiems yra, tai yra normalu, bet nereikia pasiduoti tam jauduliui, tiesiog susikaupti ir važiuoti, kaip mokate. Lem, gerai, labai gerai. Lapsai būtų gražus iš tikrųjų. Reikėtų gal padėti kamerą vieną ar kurio kitų momentu. Nes, blem. Nu, tai lapsai tik iš dalykas, va. Atvarė dar tai dabar skalo taip. Dar reikės biškį pamokinti dėsių, pasimokinti ir pam pačiam. Nes jis jau kažkaip sugalvojai būna, pasižiūrė. Vesmai, ne dar vakar žiūrėjom, tai bičiūrė, tai prisimenu visokių veiksmų, kuriuos reikėtų pasimokinti jiems ir išmokyti juos. Ir aplamai tiesiog, vesmai, mes kažkaip ir nepabaigim. Ten kalbėjau, kad ten pabaigsime, pakalbėsime biškį apie ją. Tai ką aš galiu pasakyti, Undertaker'is pralašė Roman Reignsui, tą visi žinojo, bet taip žiauru, iš tikrųjų, paliko pirštę, tai Undertaker'is viską, blem, sad, taip visi tiesiog tokia, what the fuck, jis buvo toksai, taip, Hardy grįžo, tai visi šitie dalykai tikrai buvo nuostabus, nes mėnė tikrai nebuvo bloga, bet ir nebuvo tokia autobula, bet vis tiek tikrai palyginus neblogai, tikrai neblogai, iš tikrųjų, visi mėnė buvo verta žiūrėti vien dėl tokių gerų momentų, man ypač tavęs patiko šiandien kova, kaip ir sakiau, tokia, tai va. Baigiam apie Vesliminę, nes manau, kai kuriam tikrai neįdomu, o kuriam patiko, tai va mano buvo išvalgos, todėl prašome. Hold me close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Buvojam su Urekova, grįžo Urekas iš tikrųjų. Dominikas, kai jis laiką džioberis, tai jis nelabai kavoja, ten su mažiukai. Dar mažiukai buvo, biškį pakavoja, bet dinga, kai jis lakstė, nežinau kas yra, gal jis gėda vyresnių biškį ir viso. Tai va, neblogai pakavojam, atkirto gerai visą kūną, bet aфиgenai bėgė. Man iš tikrųjų taip kartas taip gera pakrūžinti, tiesiog taip apavažinėti. Tiesiog įvažinėjai be rankų, ką aš nu, man taip patinka įsidėdėjai, taip paleisti, taip gražiai įdėti, taip o, wow. Ha, užsidengiam tam slūtę. Ne, bet stek, diena buvo tikrai visai nustabi. Iš tikrųjų, vienas dalykas, kad mokyklinio egzaminą išlaikėm ir pažiūrėjome Vesliminę, kuri buvo tikrai netikėtina. Taip visas epizodas tikrai sukėsi apie Vesliminę, apie progreslingą ir tiesiog mano dieną. Žinau, kad kai kuriam nepatinka tokie dalykai, bet, nu, atsiprašau, kad taip yra. Bet tiesiog gal kai kurie tiesiog mėgojasi, kai aš pavyzdžiui išneku, kai aš pavyzdžiui tiesiog rodau, ką aš veikiu, kokį video sukūriu, tas jiems ir būna labai gerai, todėl ačiū tiems, kurie taip grįžame namo, taip staigiai, taip buf, peršokime tiesiog viskas, mano draugai, šiandien buvo baigtas epizodas, ačiū, kad žiūrėjote, grįžame, pasportavome, padarėme presą, dabar jis mane nusiprausti, pavalgyti, pažiūrėti Walking Dead seriją, paskutinę finalinę seriją. 16 serija, manau, bus ypatinga ir tu apie ją pakalbėsime, todėl raukite rytojus epizodo. Ačiū, kad išliekate per epizodus, kaip prakalbėjome. Iki draugai, prenumeruokite, norite, nenorite, neprenumeruokite, svarbiausia siekite savo svajonių, būkite laimingi, pozityvus, šypsokitės daug, nes jūsų šypsena yra tikrai nuostabi. Be to, aš jumis tikiu, todėl manau, jūs tikrai visko pasieksite, tiesiog atsiminkite, kad jūs viską galite ir kartais bus tikrai nuosmukių, bet vis tiek viskas yra įmanoma. Iki draugai, prenumeruokite, norite, neprenumeruokite, svarbiausia būkite laimingas.
gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. What?